Sveiki visi, mes esame Rūbiniai, esame Siemens arenoje. Čia vyksta LJD atidarymo koncertas. Mes dabar jame nesame, bet esame kitoje puikioje vietoje. Pasisveikink, kokia pasisveikink. Labas. Čia yra grupė Kujaliai, Vaidinavičių šeima. Kas čia dar yra? Iš Čilės. Svečiai iš Čilės. Indijos. Ir Bulgarijos. Ir Bulgarijos. O kaip pasisveikinti... how to say hello in your languages? Zdrove. Zdrove. Namaskar. Chile? Ole. Ole. Gerai, tai mes mielai pasiklausysime vienos dainos. Gerai. Šimtą mylių? Ne, kita, čia dabar atsiausiu. Clock strikes upon the hour and the sun begins to fade. Still enough time to figure out how to chase my blues away. I thought I'd arrive until now, it's the light of day that shows me how. But when the night falls, loneliness calls. Are you waiting for somebody? With somebody who loves me. I wanna dance with somebody. Woo! I wanna dance with somebody who loves me. Kartu ir po to. Bravo.